Pamokos tema – Martynas Mažvydas – Katekizmas. Šiandien įsigyti knygą nėra labai sunkus darbas. Dažnas jaunuolis knygų skaitymo laiko varginančių dalykų, tačiau mūsų lietuviškosios knygos kelias nėra toks jau ilgas. Antikos pirmieji kūriniai skaičiuoja tūkstančius metų, o pirmoji lietuviška knyga tik kelis šimtmečius. Šios pamokos metu pakalbėsime apie vieną svarbiausių pirmųjų lietuviškų knygų – tai Martyno Mažvydo parengtas ir išleistas katekizmas.